dalyvavo širdies žygį, šiandieną su nuėjęs 770 km aplink Lietuvą. Žygis yra pats didžiulės širdies formos, kadangi mes renkame lėšas Kauno klinikų vaikų onkologiniam skyriui. Tai kažkada turėjo labai seną svajonę ateiti aplink Lietuvą savo kojomis ar buvo dar paauglys. Po to šita svajonė buvo tiesiog pastumėta gerokai šona, kadangi man neberūpėjo sportiniai visokie interesai. Gyvenimas buvo užpildytas kitomis veiklomis. Ir visai neseniai atgimė šitą idėją, kadangi jau porą metų dirbame su įvairiais labdaros projektais, tai net nekilo minties, kad jau verta tą dalyką daryti ir paskambinome garsiam paramos labdaros fondui Mamų Unijai Vilnių, konkrečiai Eglei Bernauskienei jos fondo įkūrėjai. Ir susitikę Vilniuje pasiūlėme šitą idėją, kodėlgi neapėjus Lietuvą apie 40 dienų. Ir tiesiog nesusiejus šito renginio su aukų rinkimu, vėžiu sergantiem vaikam. Išsikalbėjome ir idėja buvo, aišku, palaikyta. Maršrutas projektavau per 10 minučių ir vis pirma buvo klausimas Eglės, kam labiausiai šiandien pinigų reikia. Nes tiesiog eiti sergantiem vaikam, tai yra visiškai nekonkretu ir tu Lietuvai nepasakysi, kad eini sergantiem vaikam. Arba eini senioram, o kam senioram reikia pinigų konkrečiai. Tai tas tikslas buvo išgrynintas taip pat, kad reikia labiausiai pinigėlių Kauno klinikų vaikų onkologiniam skyriui. Kam reikia pinigėlių? Pinigėlių reikia tam, kad nupirkti funkcinės lovytės. Skyriai šiandien yra 16 lovų, tai yra 16 palatų. Kadangi jau 2 metus labai aktyviai bendrauju su šeimomis, kada serga vėžiu, ir žinau tos suskausmus ir bėdas, tai 16 palatų šiandien visas yra jos užpildytos ligoniukais. Ir kitais 3 palatos turi funkcinės lovytės. 3. Kitose likė yra dar SSR laikų lovas, plokščias, be jokių funkcijų. Vaikai guli paramstyti, pagalėmis, šalikais ir panašiai. Jos turi mamos kas pusvalandį, kas valandą pasodinti, laikyti, paskui paguldyti. Po to turi jos vartyti. Į kairį šoną, dešinį šoną ir panašiai. Tai manau, kad žmonės supranta, ką reiškia funkcinės lovytės ir mums suaugusiems, kurie yra gulėję ligos patale ar rimtesnėmis sąlygomis, mes puikiai suvokiam, kaip tai palengvina gydymas. Čia yra vaikai, kuriem 3 paras lašinama agresyvi chemoterapija ir jie guli, jie visą laiką guli. Ir jau jis turi vartyti, kad palengvintas skausmas. Tai einame dėl lovyčių, renkame pinigus lovytėm. Viena kainuoja 4-5 tūkstančių eurų, kaip būtų gaila, taip, žiūrė pinigai. Ir aukojimas vyksta dviem principais, tai yra trumpasis numeris 1418, žmogus paskambinęs juo, paukoja 3 eurus. Skambinti galime iki pat spalio pabaigos, kuomet šias iššūkis pasibaigs. Taip pat galima aukoti sąskaitą, Mamų Unijos sąskaitą, kuri yra atveikta specialiai šitam iššūkiui. Tie žmonės, kurie gali savo leisti paukoti didesnį pinigų sumą. Kodėl tai daro? Kaip ir kalbėjo žurnalistai, aš ne politikas, aš neverslininkas, šiandien mes dažnai matom žmonės, kurie stengiasi. Tai yra gerai, bet aš darau tai, kadangi aš turiu šalia pats vėžį sergantį žmogų. Aš žinau, kas yra chemoterapija, aš žinau, kas yra klinikos, aš visą tai žinau, visą tą supraėjęs. Ir tai yra mano širdy. Kiekvienas žingsnis yra mano širdy. Ir patikėkit manim, kai mane dažnai klausia kiekvieną miestą, kaip tu aukojas ir panašiai, tai yra niekas. Aš pasakiau žurnalistą Vilniuje, kai startuvau nuo balto tilto, kad apie mane nieks nerašytų, nes aš esu čia ne. Aš esu čia mažas reiktelis, kurio pagalba mes tas laikės šokiai skaičių nupirksime. Kai būna žiauriai skauda, kai krūvinos kojos, jis ypatingai buvo po 3-400 km, kai buvo tiesiog krūvinos, daug puslių, kai sanariai girdėjo, nes aš buvau parodęs prieš pusantro mėnesį apie iššūkį. Aš pagalvojau apie tos vaikus, apie tas kustas galvytas, apie tas ašaras. Ir mano skausmas ištirpdavo, išnykdavo ir tai mane lydi vieną kilometrą. Taip pat jėgit manim, tas, kas yra nesusijęs su vėžiu, gali bandyti įsivaizduoti, bet tas gyvenimas yra labai sunkus. Šeimų tiesiog yra apsivertęs. Ir šiandien mes dažnai turim tokias situacijas, kad mamytės guli klinikose mėnesiais, tėveliai su kitomis žalomis žala gyvena namuose. Gyvenimas vyksta, jis turi leistis mokyklą, ten kova vyksta jau už palatos durų. Ir aš niekam nelinkėčiau to išgyventi. Jūs patys puikiai turit geriausią pavyzdį, tai yra Emiliukėje. Ačiū Dievui, šiandien labai gerai jaučiasi, laipioja sienom.
Bet vėlgi, kad pašalintas šlapimo pūslė, ją bus bandoma statyti, kai jam bus 5 metai, tai ačiū Dievui. Kitos mergaitės vardu Eva, kuriai mes taip pat rengiam porą akcijų, gerumo likimas nebetoks malonus, mergaitė iškeliavo Napilį neseniai. Tai manau puikiai žinom, kad revizijas labai rimta ilga, šiandieną jinai iškeliavo į Lietuvą. Ir turbūt kiekvienas savo šeimoje, savo giminiai turite atveju, kai kažkas yra išė, kažkas galbūt serga. Ir realybė yra tokia, kad ateityje mes išgirsime apie tai iš naujo. Kiekvienas mes tolimesnėje arba artimesnėje savo aplinkoje išgirsime, kad kažkas susirgo vėžiu. Taip yra. O vėžio nereikia bijoti, liga labai džiaugiasi, kad jo bijai. Aš pažįstu žmonių, kurie išgirdo šią diagnozę pirmos stadijos. Ir jie taip sudepresavo, kad mirė po 2 mėnesių. Nuo depresijos. Tai reikia tiek kovoti. Kovoti reikia pirmą galvoje. Aš šiandien pažįstu šeimų, kurios skaičiuoja paskutinės savo vaikų gyvenimo dienas. Paskutinės. Ir aš einu už juos. Kitos priežasties nėra. Su šiuo žygiu mes nepakeisim Lietuvos, aišku. Mes neišgydysim vaikų, bet kažkam palengvinsim gydymosi etapą. Kažkas gulės funkcinėse lovytėse, kažkam mažiau skaudės ir kažkam bus patogiau. Ir antras dalykas, aš tikiu, kad šis žygis įneša į bendruomenės kažkiek to gerumą, kurio šiandien trūksta mūsų bendruomenės. Bendruomenėse, kuriuose mes skubam, vienas per kitą lipam, lenktyniaujam. Per retai pasakom atsiprašau, per retai pasakom ačiū. To trūksta. Ir kai aš bendrauju su šeimomis, kuriuose yra vėžys, ir aš bendrauju su tais žmonėmis, jūs neįsiduojat, koks yra bendravimas. Tos šeimos visiškai taip žiūri pasaulyje. Tos šeimos jau girdi krentančius lapus, upelio čirlenimą, vėvės čirbėjimą. Girdi ir džiaugiasi šią dieną. Ir jeigu mes, bent dalis mūsų tautos, kurie neserga, kurių nekamuoja šitas ligos, kurie turi stogą galų galę virš galvos ir apsirengę, turi automobilį. Gyventojam taip, kaip jie gyvena, tai ta mūsų tauta būtų kur kas laimingesnė. Taip, mes patenkame į sistemas, kas į politinę sistemą, kas į verslo sistemą, į kitą sistemą. Taip ten vyksta lenktynės. Bet nereikia leisti tom lenktynėm išderinti mūsų vertybių. Ir ypatingai vyresnio amžiaus žmonių, kurie yra šiandien čia salėje, jie gali man paliudyti, kad vertybės, kurios buvo prieš 15-20 metų, kuriomis mes gyrėmės, kad mes jas turime, mūsų tauta, labai didelė dalis jų yra šiandien pamenamos. Pamenamos. Tai toks tikslas šito iššūkio. Šiandieną jau Lietuvos žmonės yra paukoja netoli 14 tūkstančių eurų. Žygis realiai perkopė į antrąją savo fazę. Dar liko labai labai daug kilometrų ir galimai aš dar apsilankysiu naujuose miestuose, kurie yra neįtraukti. Giliai širdy turi svajonę surinkti bent 20 ir su jūsų pagalba padovanoti 5 lovytes. Pažiūrėsim, kaip seksis. Bet šis žygis yra mano gyvenimo kelionė. Aš turiu du vaikus ir aš kartuoju visiems miestam, pakartuosiu jums, kad šis žygis man tiek daug reiškia, kad tai yra tolygu mano vaikų gimimui. Kaip aš jaučiausi, kai jie gimė, aš taip jaučiausi dabar. Tai yra taip man artima, taip asmeniška ir taip yra palindę porą. Šis žygis mano gyvenimo kelionė ir aš mėgaujuosi. Skausmo nebėra. Skausmas dingo nuo 500 km. Dabar aš esu visai kitose psichologinėse rėmose. Aš nieko nebejaučiu, aš nebesiorientuoju laike. Kartais nesiorientuoju, kuriam mieste esu. Ir esu su tais vaikais, tose klinikose. Ir šiandien aš tiesiog žygiuoju pakilęs nuo žemės. Nebeliko nieko. Jokio visiškai skausmo. Dabar yra vienintelis tikslas, kuo daugiau dar miesto apsilankyti, kuo daugiau mokyklose apsilankyti, šviesti. Ir viltis, kad ta pinigų suma bus pasiekta. Ir mes finišavę
šio mėnesio baigoje Vilniuje, Santaršių klinikose, galėsim pasakyti visą Lietuvą, kad turim pinigų, kuo daugiau lovyčių. Tai toks šis iššūkis. Ko mes prašom iš jūsų? Eitynės yra viena, tai yra gražu. Mokyklos yra labai gražu, bet viešumas yra aukščiausia kategorija. Mes prašome iš jūsų viešumą. Yra atstovų, kurie vadovauja įvairioms organizacijoms. Žiniasklaida ir mamų klubas ir panašiai. Yra atstovų, kurie priklauso politiniams partijoms. Taip pat turi savo Facebookus ir panašiai. Mes jūsų prašom, kad jūs paviešintumėte šitas nuotraukas, kada šiandieną čia buvau, su aukojimo informacija. Facebook'e šiandien yra visi. Jeigu dar prieš 5 metus stebėdavais, kad yra pusbrolis, šiandien yra močiukė. Tai prašau jūsų viešinti. Savivaldybės atstovų prašau viešinkite savo Facebook'o profilį, jeigu turi. Savo asmeniniuose profiliuose. Kuo daugiau žmonių pasieks tą žinutę apie aukojimo informaciją, tuo daugiau tų pinigėlių nesurinksime. Ir tuo daugiau vaikų mes galėsim užtikrinti lengvesnį gydymąsi. Tai aš labai labai jūsų prašau. Ir pasidalinkit ne vieną kartą. Pasidalinkit ne tik šiandien ar rytoj. Šita akcija tęsiasi iki pat šio mėnesio pabaigos. Pasidalinkit po savaitės. Pasidalinkit po 2 savaičių. Pasidalinkit paskutinę žygio dieną, kai jau bus tas signalas, kai vėlgi bandysim papurtyti Lietuvą gerąją prasme, kad visi dar kartą paskambintų to trumpojo numeriu. Kad jau yra pabaiga, dar kartą pasistengim. Atsisakykim to Coca-Cola buteliuko, traškučių, kaip aš jaunimus sakau, panašiai. Vienintelis dalykas, į ką mes sakomės ir kuo dėsim pinigų sumą. Ir aš noriu grįžti į Santariškes ir pasakyti Lietuvai, wow, mes tai padarėm. Ir aš tikiu, kad mums pavyks. Tokia mano žinutė. Aš jums palieku kalendoriukų, tikrai pakankamai didelį skaičių. Ir mėlėjai jūs Kauno onkologinės skyriui lovyčiai 13, tai yra marazmai. Ir kai tu girdi, mes girdim skandalus apie auksinius miltus, apie auksinius šaukštus, apie auksinius dar kažką, ten daug visko būna auksinių. Ir sumos plaukia 100 000 eurų, tu pagalvoji, o kodėl nėra 13 lovyčių po 4 000 eurų? Vaikų skyriai, vaikų, kas yra mūsų šalies ateitis. O mūsų šalies. Ką, mes esam ateitis? Nu, gal kažkiek. Jie yra ateitis, ne mes. Mes esam dabartis. Ir neaišku, kiek tai dabartis. Jie yra viskas, mūsų valstybės pamatas. O turi gydytis. Kaip jūs reikštų. Bet aišku, reikia padėkoti, kad mūsų specialistai yra labai labai puikūs. Ypatingai Kauno klinikų vaikų onkologinio skyrių vadovas yra nerealus žmogus. Ten netgi šlavėjus patenka per kelius konkursus. Netgi šlavėjus turi išlaikyti daug įvairių testų. Ten aukštas lygis. Yra kaip yra. Ma
Aš noriu rankomis nusimti abejonės, bet atsitrenkusi.